O jei Utena pabustų. Taigi labas trečiadienio vakaras visiems kartu Utenos krašto podcasto žiūrovams. Šiandieną dar vienas jau šeštasis mūsų podcastas ir būtent jį šiandien skirsime kelioms temoms, kurios yra svarbios tiek mūsų programoje, tiek ir visai Utenos bendruomenėje. Tai šiandieną kalbėsime apie švietimą, apie jo bėdas ir galbūt spręstinus dalykus ir ką mes siūlome būtent šiai sričiai, socialinės sritis, pakalbėsime apie ją. Pakalbėsim apie nevyriausybinės organizacijas ir kultūros reikalus. Tai daug paslaugų ir daug įvairių sričių laukia šiandieną mūsų šalia manęs. Švietimo komiteto narė Utenos rajono savivaldybėje ir kartu Utenos krašto komiteto sąraše numeris 2 Daiva Pečionė. Sveiki. Sveiki. Malonu matyti. Ir numeris 6, kaip ir 6 podcastas, mūsų komiteto sąraše Utenos šeimos ir vaiko gerovės centro paslaugų koordinatorius, ane, nesumelavau. Taip, tikrai. Gytis Stankevičius. Labas, sveiki. Gyti. Kaip gyvenat, kaip savaitė, darbinga? Darbinga savaitė. Jau prasidėjo susitikimai su bendruomenėmis, jų grafiką visą jau galite rasti kartu Utenos kraštą Facebook'e ir jau mes stengiamės ir plakatus iškabinam ir tikrai džiaugiamės, kad susitikimus ateina nemažai žmonių. Ir pirmas kartas kaip studija, jeigu taip šiek tiek jaučiasi jauduliukas ar ne prieš pirmą podcastą? Šiek tiek jaučiasi, žinoma, to nedažnai tenka prie, kalbėti prieš kameras ir viską. Tai. Truputį. Kaip daiva? Bandysim, Pauliau. Bandysit atstovėti. Norite anegdotą papasakosiu, jeigu ką, čia biški tokiam apšilimui, kad labai nepersistresuotumėt. Tai prieš keletą savaičių buvo išėjęs podcastas apie sveikatos reikalus ir sveikatos bėdas ir kalbėjom apie prevenciją, kad reikia skatinti žmonės domėtis, kada jiem ateina laikas atlikti tam tikrus prevencinius tyrimus nuo įvairių lygų. Ir čia trečiadienį šią podcastą, o ketvirtadienį mūsų komiteto pirmininkas laukė skambučio, kad sveiki, laba diena, jum atėjo laikas atlikti tam tikrus tyrimus. Nors Daiva sakytų, kad poliklinika tikrai dirba ir skambina visiems, ne Daiva? Jo, tikrai galiu patikinti, kad PSPC, tai yra pirminis sveikatos priežiūros centras, dirba puikiai ir tikrai skambina visiems, taip, kam tik tai prieina laikas pasitikrinti pagal programos prevencinę sveikatą. Tai mes labai tikimės. Mūsų pirmininkas įsityrė, sakė, sveikas kaip ridikas, viskas svarbu. Važiuojam toliau. Jo, važiuojam toliau ir na tai va, tai labai džiugu, kad reiškia, bent jau, kad tikrai dirba. Ir kad galbūt šiek tiek ir jaučiu mūsų podcastus pasižiūri, tai tikėkime, mes kalbėsime apie švietimą ir kitas paslaugas, tai tikėkime, mes iš mokytojų ir direktorių skambučių gerų irgi. Programos įgyvendinamos, tai ne? Taip, taip va. Tai ką, pirmoji laidos dalis, pasikalbėkime apie švietimą, būtent ką komitetas mato ir kas per šios 4 metus buvo padaryta švietimo sistemoje. Tai Daiva, pradžioje mūsų podcast'o jau pasakiau, kad dirbate švietimo komitete. Taip. Jums švietimas atvira tema? Ar... Švietimo komitete iš tikrųjų būtent šią kadenciją klausimų buvo ir buvo vienas iš opiausių švietimo įstaigų tinklo pertvarkos. Planas, ne? Planas, tai... Tai galbūt... Tai gal čia strateginis rajono dokumentas, kiekvienas rajonas tą dokumentą turi. Tai kaip pats darbas vyko būtent planą, nes nu, jisai tikrai palėtė nemažai, tai, su juo susipažino nemažai teniškių, kai ką ir tiesiogiai palėtė. Skambėjo. Tai galbūt šiek tiek galim pakalbėti apie jį. Jo, galim pakalbėti apie jį. Iš tikrųjų, šioje kadencijoje Utenos rajono savivaldybės taryboje tai buvo vienas iš opiausių klausimų, sukėlęs daugiausia diskusijų ir netgi pasipiktinimo bendruomenėje švietimo dėl mokyklų tinklo pertvarkos. Viskas, kaip ir Paulius minėjo, vyksta visuose miestuose, bet pas mus norėčiau keletą akcentų uždėti, kur galėjo būti kitaip ir kaip būtent mūsų komitetas balsavo ir reagavo į šitą pertvarką. Tai tenka tik apgailestauti šiandien kalbant, kad vis dėlto valdančioji dauguma mūsų mieste, kaip ten liaudiškai tariant, nurežė pradinės klases varpelio ir eglutės ugdymo
įstaigose, bei buvo uždaryta Rapolo Šaltenio progimnazija. Tai iš esmės, tai pati ugdymo įstaigų pertvarkos pradžia buvo tokia graži ir daug žadanti, kad mes atkreipsim dėmesį, buvo kalbėta tai, kad mes atkreipsim dėmesį į bendruomenę, kalbėsime su ją, teiksim pasiūlymus ar ne, atsižvelgsim. Ir išanalizuosim visą situaciją ir tik tai tada priminėsim apsitarę galutinius sprendimus. Bet man pačiai teko dalyvauti komisijoje, kuri buvo sudaryta būtent šiam pertvarkos procesui. Taip, buvo į tą komisiją įtraukta, kur kiekviena politinė kaip švietimo organizacija turėjo savo narį. Komiteto narė buvo įtraukta į tą komisiją ir truputėlį galėčiau papasakot, kaip viskas vyko. Tai sudaryta komisija, ją sudarė ir dauguma valdantieji, bet buvo... Buvo ten daugiau administracijos darbuotojai ir keli valdančiųjų taip, tarybos nariai. Taip, buvo žadėta, kad ir opozicijos atstovų bus įtraukta į šitą komisiją. Tai sudaryta komisija, mes visi važinėjom per ugdymo įstaigas. Susitikinėjot su bendruomenėm? Deja, ne. Mes susitikinėjom su mokyklų, susitikimai buvo planuoti pagal nustatytą grafiką, neatsitiktinai važiuodavom. Ir komisija susitikdavo su mokyklos administracija ir saujelė ateidavo mokytojų į susitikimus, bet bendruomenės atstovų juose nedalyvavo. Tėvų atstovų? Ne, nedalyvavo. Ir tiesiog buvo susitikimuose kalbama apie tai, kaip pagerinti patalpas, kaip mažėja mokinių skaičius, bet apie vaikų ten ugdymo rezultatus arba jų poreikius, tokius kaip pavėžėjimas, kas yra labai svarbu, nes pakeitus ugdymo įstaigą yra tokių tėvų, kurie suvokia, kad jiems vaikus reikės vežti per pusę miesto, ar atrodo, kad Utenoje tai nėra sudėtinga, bet esmė tame ne pats vežimas, bet kad tėvai tame procese turi dalyvauti ir ne visi gali nuvežti, parsivežti tuos vaikus, todėl pavežėjimo klausimas tėveliams buvo ypač aktualus ir tikrai akcentas buvo uždėtas ant to, kad bus į tai atsižvelgti. Tai paskutinis mūsų susitikimas buvo viešas. Tai buvo tarybos salėje, čia tada kaip buvo, ar ne? Tai buvo viešas vienintelis, buvo organizuotas ir buvo sukviesta, taip savivaldybės buvo salėje, ir buvo sukviesta visų ugdymų. Įstaigų jo atstovai, tėvai dalyvavo. Įstaigos. Tikrai susitiko gausus būrys bendruomenė gausiai atėjo iš to susitikimą, iš tikrųjų matėsi, kad jiems tai yra aktualu, tuo labiau nepaslaptis, kad buvo rašyta daugelis atstovai, tėvų tarybos rašė raštus, kreipėsi taip į savivaldybę. Taip, į savivaldybę, kurie, čia gal Gytis norėtų užsiminti apie... Na, Gyti, tu turi net ir asmeninį gatvį girdėjau, buvai pasakojęs. Tai taip, apie varpelį, tai nuo 95 metų varpelis yra katalikiška ugdymo įstaiga, kurioje visas tas katalikiškas mokymas yra integruotas į pamokas, ir tai nėra vien tik tai atskirai, kad yra tikybos pamoka, tai ir pavyzdžiui, čia toks gal lyrinis nukrypimas, tai aš auklėtojas įkelė, mano dukra mokosi varpelį, tai auklėtojas įkelė nuotraukas ir ten tikrai matosi ir to rožančių tą kalbą ir mokosi apie visus tos katalikiškus dalykus ir net vieną kartą sekmadienio rytą mes pusryčiavom ir jinai prieš pusryčius persičiagnojo, maldelį sukalbėjo. Tai iš tikrųjų tai bendruomeniai labai svarbus tas ugdymas ir visa varpelio bendruomenė pateikė raštą savivaldybei, kuriai nepritarė šitai pertvarkai ir pirmų klasių, pradinių klasių naikinimui. Taip pat nepritarė ir prašė nenaikintų klasių ir Nacionalinė katalikiškų mokyklų asociacija, Utenos Dievo apvaizdos parapijos klebonas, tai visa, ne tik tai to darželio bendruomenė, bet ir katalikiškos bendruomenės dalis norėjo, kad visgi ta mokyklėlė liktų ir neuždarytų tų
pradinių klasių. Ir dar žinau, kad ne tik tai apie varpelį, bet lyg ir turėjai kitų pavyzdžių, ar ne? Ar čia daugiau daivą? Jo, gal aš čia daugiau pasakysiu. Taip pat ir eglutės tevelių bendruomenė irgi taip pat ne kartą kreipėsi ir buvo surinkta daugybė parašų. Ir buvo pateikti jų matymas ir pasiūlymai ir jų matymas, kaip jie mano apie visą šitą situaciją. Ir, bet blogiausia yra tai, kad su bendruomenėm net nebuvo iniciatyvos kalbėtis ir jų išklausyti. Tai grįšiu prie to paskutinio posėdžio, to kaip galutinio jau konstatavimo fakto, vis dėl to, kad tas mokyklų pertvarkos planas bus vykdomas taip ir ne kitaip. Buldozerio, ne? Taip, ir uždaromas būtent, uždaroma Rapolo Šaltenio progimnazija ir varpelis su eglutė naikinamos pradinės klasės. Tai tėvai iš tikrųjų norinčių pasisakyti buvo labai daug, bet iš esmės tai viskas buvo išdėstyta jų dokumentuose. O svarbiausi klausimai, kurie ir jaudino juos, tai yra vaikų pavežėjimas, vaikų, kodėl neatsižvelgti į vaikų rezultatus, kad kodėl, jeigu ten, kaip pasakymas buvo pagrindinis, kurį mes visada girdėdavom, kad ta pertvarka vykdoma būtent todėl, tose būtent ūkdymo įstaigose, kad labai trūksta vietų darželiuose, darželinukams, kad yra laukiančių be galo daug vaikų. Galėčiau paminėti, kad tuo momentu tai buvo 74 vaikai, bet taip pat galėčiau paminėti, kad buvo dar renovuojami tuo metu keli darželiai, kas irgi sudarė tą tokį skaičių. Tai viskas baigėsi tuo, kuo baigėsi, kaip žinai, ir pats Pauliau. Ir taryboje su kolegomis dar bandėm šitą sprendimą blokuoti. Posėdis vyko nuotoliniu metu tada. Mes atsijungėm nuo posėdžio. Vėliau visa šita situacija persikėlė į teismą. Bet dėja, belieka tik apgailestauti, kad būtent tai baigėsi. Nu, traktavo, kad dalyvaujat posėdį, ne, nes neišsijungėt kamerą. Bet esmė, ką norėjau svarbiausia pasakyti, netamet, pats minėjai, Pauliau, kad ta pertvarka yra visose miestuose, jinai yra planuota, tai nėra, kad tiesiog, va, tu tenoji sugalvota dėl kažkokių dalykų tai padaryti, bet esmė tame, kad liko neišspręsti pagrindiniai klausimai, kurie jau dabar, jie pradeda, nu, atsiliepia, jau matosi tie pagrindiniai klausimai. Iš tikrųjų, iš sutaupytų lėšų uždarius pro gimnaziją. Berods, jeigu neklystų, 166 tūkstančiai, taip, Pauliau, buvo sutaupyta. 160. Taip, apie. Buvo sutaupyta uždarius šią pro gimnaziją, bet klausimų neišspręstų, kas buvo žadėta, yra tikrai daug ir vėl bendruomenės kreipiasi toliau. Toliau vyksta tas procesas ir kaip švietimo komitete pati dirbu ir ne vien tik ir mūsų komiteto nariai, kurie yra taryboje, taip pat gauna ir paklausimų, ir tokių pretenzijų iš tikrųjų, kurias norima įsiaiškinti, kodėl vat, būtent, kodėl ypač aktualus tas pavežėjimo klausimas, kodėl jis nebuvo išspręstas. Ir kita problema, kurią aš taip pat vat, galiu identifikuoti, kad vis dėlto mieste uždarius dvi pradinės mokyklėlės, tai yra glutė ar varpelės, vaikai, kurie gyvena šalia mokyklų, kurie būtų ėję dar į šias mokyklas, kas iš tikrųjų yra labai patogu, nes tai pirmos, ketvirtos klasės dabar turi eiti per pusę miesto, arba jos turi vežti tėvai. Tas tinklas, jo, dabar gaunasi toksai šiek tiek pamėtytas. Bet kolegos, kadangi aš balsu už, tai šiek tiek, aišku, galiu gintis, bet pakalbėkim taip. Aš irgi buvau balsavime, kaip ir minėjau, balsu už, bet mes irgi tą patį girdėjom lygiai taip pat būdami daugumoje, kad mums, aišku, apie specialistus dar pakalbėsim, bet mes tą patį lygiai girdėjom daugumoje. Ir ta šiek tiek komunikacija, nu, jeigu taip įsireikštų, tikrai feilino šitai vietoj. Nu, labai feilino. Jeigu tu žmonėm kažką iš žmogus, galim lyginti su gatvės siaurinimu, jeigu tu susiaurini gatvę, tu pasiūlai kokybišką viešąjį transportą, ar ne, tai
tu ir turėtum, jeigu jau yra tavo vizijoje, kad galbūt reikėtų kažką pakeisti, tu turi žmogui kažką suvilioti, ar ne? Ten buvo kalbama papildomus psichologų etatus, apie socialinių darbuotojų etatus, pagalbos, švietimo pagalbos specialistų etatus. Bet paskui galbūt, Gyti, man atrodo, ne, šiek tiek kalbėsim jo, apie tuos specialistus, man atrodo, jo, apie specialistų, tai tas, na, ir pažinkim, nu, ne iki galo buvo įgyvendinta ir tas, kas sakoma, taip ir daugumoj, na, nebuvo aptarta. Tai va, tai tas strateginis dokumentas ir, na, tik tai belieka konstatuoti, kad ateity rengiant tokius, kaip sakyt, planus, na, reikėtų šiek tiek atviresnės ir galbūt geresnės neprimetimo ir, na, suprantat, prisigilinant jo reikės. Empatijos ir iš tos taip. Pusės, ir iš tos, ir iš anos, tai nebendaiva dar nori konkluzioną, kokį padaryti šitos temos, nes galėsim keliauti toliau. Taip, galėsim keliauti toliau, bet aš pabaigai norėčiau pasakyti, kad net nebejoju, jeigu būtų didesnis kontaktas su bendruomenė, tikrai visi būtų radę kažkokį... Nes ta bendruomenės irgi teikia pasiūlymus, kad galbūt taip, buvo ten toksai dalykas išmestas, dabar jūs visi eisit į vyturius, ten kažkurie šaltelį gal, ne? Jūs dabar eisit visi į vyturius, o tėvai sakote, kad dabar mes galbūt laisvi rinktis ir norėtumėm, ir na, irgi šito tokių pasiūlymų, paskui viskas vis tiek baigėsi, kad visi vaikai, na, leido, buvo sudarytas sąlygos pasirinkti, ar ne? Tai, nu, tikrai tokie pasiūlymai buvo, kad, nežinau, nu, keisti. Tarp kitko, norėčiau pasidžiaugti bent jau tuo dalyku, ne bent jau tuo, bet vienu iš tų dalykų, kad teko domėtis prieš rugsėjo pradžioj, taip, kaip, nes tikrai man buvo aktualus tas klausimas ir aš domėjausi, kaip mūsų pradinukai, kurie žingsniavo šiais metais į pirmą klasę, kaip jie pagal poreikį, iš tikrųjų, pagal gyvenamasis vietas, būtent, kad iš aukštakalio, taip, nepatektų, ten, pažiūrėjau, jiems nebėra vietų, dėl kitų uždarimų ūkdymų įstaigų, kurios buvo uždarytos, kad jie ten turėtų iš aukštakalnio į vyturius keliauti į mokyklą. Tai iš tikrųjų, realiai, tikrai galima pasidžiaugti, kad beveik visi vaikai yra vienas kitas atvejis, bet tikrai buvo ir dėl tų vaikų diskutuota ir tikrai kreiptas dėmesis į tėvelių norus, kad beveik visi vaikai realiai išėjo į tas mokyklėlės, bent jau kiek įmanom arčiau namų, kur jie buvo pateikę pageidavimus. Tai čia tikrai yra labai džiugu. Na ką, tai tiek apie tą patį svarbiausią savivaldybės tikriausiai švietimo bendruomeniai padariusi įtaką dokumentą. Tikėkime, kad ateityje bus galimybių pasitaisyti ir šiek tiek vertinti labiau bendruomenių lūkesčius ir tai nėra lengvas sprendimas, bet tikrai empatijos turim jaust visi. Tarp kitko, visai nesenai, dabar jeigu šiek tiek perinant į galbūt kitą temą, čia šiek tiek palieskim, mačiau mūsų vieni iš tiek kolegų, tiek dabar galbūt šiuo metu oponentų savo programai nusimatė, kad mažins mokinių skaičių. Jeigu skaitėte, ar ne, vis tiek paskaitom visi mes laikraštukus visus apie kiekvieną. Peržvelgiam bent jau jo, kad mažins mokinių skaičių klasėse. Tai nu, bet kažkaip tai dar tiesiogiai negirdėjau, nei podcast'e nemačiau, kad pas save kažkur parodytų, nemačiau, ar jis yra, bet nei kažkur pranešė. Vis dėlto maksimalus mokinių skaičius ir pagal tai gaunamas klasės krepšelis yra nustatytas ministerijos, kuriai dabar vadovauja, nu, irgi lygiai tos pačios politinės organizacijos vadovai. Tai maksimalus nustatytas, pagal tai skirstomas klasės krepšelis, o jeigu tu nori mažinti mokinių skaičių klasėse, tai reiškia, kad savivaldybės biudžetui tik papildomai kainuos. Aš nesakau, galbūt tai geras dalykas. Tyrimais nežinau, ar yra įvertinta, bet nu, tikrai mokytojai, manau, kad dirbti su mažiau mokinių tikrai yra lengviau, bet nu, jeigu tu pasakai A, turi pasakyti ir B, iš kur, ar tikrai visi pareigoji, ar tikrai tam bus pinigų, na, ar tam tikrai bus lėšų, tai va, tai tą tikrai reikėtų įvardinti ir normaliai paskaičiuoti, tai šiek tiek toks skaidžiaukas, kad ir ministerija galėtų pernastatyti, kadangi kaip ir vadovauja ta pati organizacija ir galėtų realiai atsakyti, tai čia toks kartais rinkėjų, žinom, kad populiaru ir šitas bus vertinta vo, ne, bet kartais šiek tiek, nu, pasakoma, bet B nedažnai jie tai ryškia. Mėgsta politikai ne viską pasakyti, ne? Esat kolegos girdėjot, ar kitko, apie
Jeigu apie vyresnius mokinius kalbant, esat girdėję, kad na, bent jau mane tikrai pasiekė, tenka bendrauti ir su dabar besimokančiais mokiniais, mokinių organizacijomis, aš pats jaunimo reikalų taryboje dirbu ir jaunimo renginiuose dalyvauju, nes jinai ir jaunimo apdovanojimai prieš naujus metus vyko, teko padalyvauti irgi pasišnekėti su mokinių savivaldo atstovais. Nesat girdėję, kolegos, kad mokyklose bent jau kai kuriuose vis dar susiduriama su tokiais reiškiniais kaip mobingas, kad tiek patiems, tiek su pačiais darbuotojais, tiek mokiniams yra ne visada leidžiama tam tikrų renginių, saviraiškos, kurie norėtų pasireikšti, kad ne visada leidžiama organizuoti, kad galbūt čia geriau šitą nedarykit. Ar to esat girdėję šiaip, kad apie tokius atvejus mokyklos? Tekia, Pauliau, girdėti tikrai tokių dalykų, jų gal čia, nežinau, nedetalizuosim, bet jeigu mažiukų vaikučių, mažučius vaikučius atstovauja tėveliai ir gali parašyti kažkokį raštą ir kreiptis, tai suaugę vyresni mokiniai, tai tikrai gali patys. Ypač vyresnėse klasėse. Tai gali patys už save pasakyti ir pasakyti, tai tikrai tekia girdėti. Taip, tai esu ir girdėjęs, aišku, iš priešingos pusės, nu, iš stovyklos, kad ir vadovai tie kartais susidarė su tom problemom, bet irgi vėl čia kalbėjom, jau aišku, ne vienam podcast'e kalbėjom, tas pats tikriausiai ir švietinį, ir sveikatos tema, kai vat, su Jurijum ir Marijum kalbėjom, kad kartais tas toksai mobingavimas ateina ir iš, sakykim, pačių aukščiausių vadovų. Jo, tai jeigu vadovas irgi jaučiasi prastai, jo sveikata psichologinė savijauta nėra gera, tai natūralu, kad persikelia ir kitiem. Ir vienas iš mūsų, punktų, ir Gyti, galbūt tu galėtum pakomentuoti šiek tiek daugiau, vienas iš mūsų tų programinių punktų yra, kad ir gerinti tas psichologinės sąlygas. Šiaip, ar būtų racijos, žinom, kad sveikatos įstaigose yra vykdomi tyrimai, bet galbūt būtų racijos apie būtent tą savijautą, psichologinę sveikatą, darbuotojų, vadovų, pasidomėti kiekvieno biudžetinė įstaigoje, tiek švietimo ir galbūt vertinti ir tą daryti centralizuotai, nes žinom, pavienio atveju tai yra taip. Tai aš, žinai, Pauliau, tau tikrai pritarčiau. Manyčiau, kad reikėtų tą daryti kiekvienoje įstaigoje, įsivertinti, kokia yra situacija, ar tikrai ten yra mobingas, ar kažkokių tai kitokių priežasčių gali būti, dėl ko žmonės patiria, sakykime, daugiau streso, ar tai prastai jaučiasi darbe, įvertinti tas darbo sąlygas, ar tai būtų centralizuotas, ar, sakykime, atskirai įstaigos kažkur tai pirktųsi tokią galbūt kaip paslaugą, tik tai aš manyčiau, kad tai neturėtų būti konkrečiai įstaigos viduje, tik tai atliekamas toks dalykas. Nes, na, jeigu vyksta mobingas, tai tikriausiai gali būti įvairiai ir tos anketos atsakinėjamos. Ir tas visas tyrimas, sakykime, galėtų būti išsiaiškinus, kokios situacijos yra įstaigose ir sakykime, tada ieškoti kažkokių tai priemonių. Nes galim sutikti tikriausiai visi, kad gera psichoemocinė aplinka, tai leidžia efektyviau dirbti, tu turi motivacijos daugiau, ar ne, ir tavo darbą padaro tiesiog našesnį. Tai sakai, nebloga idėja būtų. Aš manau, kad gera būtų idėja, ne tai, kad nebloga, bet gera. Taip, kad man teko, nesenai aš su profesoriumi Rimvydu Baltaduonis, aišku, ekonomikos profesorius, bet irgi čia skambino, kalbėjomės, gal šiek tiek ir seniau. Bet pats principas buvo irgi kalbėjom apie švietimą ir apie tą, kaip sakai, emocinę sveikatą. Ir jisai sakė, kad, pavyzdžiui, Jungtinėse valstijose jis gyvena ir profesoriauja būtent tenai, sakė, kad mokyklose vat, būtent yra atliekama kas metai reguliariai ir tada vat, municipalitetas svertina, kur yra problema, kaip tą problemą būtų galima spręsti ir tas tai, žinai, pasaulyje nėra kažkas. Čia nebūtinai
nebūtinai tie tyrimai galėtų vykti dėl to, kad išsiaiškint, kad konkrečiai ten ar mobinguoja, ar kažkokių kitokių, bet tai tiesiog išsiaiškint situaciją ir kažkokių tai imtis priemonių, ten sakykime, nebūtinai, galbūt ant to įstaigoje ar įmonėje kažkokioje ir nėra ten mobingo apraiškų, ar ne, bet galbūt, sakykime, ten žmonės patiria tiesiog daugiau streso ar kažko, tai tada galima ieškoti kažkokių tai priemonių, kaip spręsti tas problemas. Gyti. Šiek tiek apie tą psichoemocinę sveikatą pakalbėjom. Mhm. Žiūriu, pas mane ugdomosios klasės parašyta. Tai dabar švietimo pertvarkos planą įvykdėm, šiek tiek apie tai. Darbuotojus pasišnekėjom. Tai aš nežinau... Atsirado laisvos vietos darželės. Atsirado laisvos vietos, taip. Tai nežinau, šiaip... Aš esu girdėjęs, kad tu, Pauliau, buvai lankėjusi Italijoje, ir ne, tu dar pamiršai tą paminėtą apie konferenciją, gal tu galėtum pasidalinti. Tai, man atrodo, kad ir jūs pasiskaitėte. Pasiskaitėm, tikrai pasidomėjom. Aš jau persunčiu būtent prie švietimo temą. Tai buvau Italijoje visai neblogoj konferencijoje, būtent ten buvo politinė, bet būtent apie švietimą, kad švietimą, žodžiu, gali ir tikrai viskas prasideda nuo švietimo, nuo to, kaip mes auginam jauną žmogų. Ir konferencija vyko Italijoje, Reggio Emilija mieste. Tai kaip, kad būtent tas miestas Italijoje garsėja vienais geriausių pasiekimų. Ir vienas geriausių mokinių rezultatų ir tenai veikia toksai, kaip sakyti, tikrai veikia aktyviai švietimo skyrius ir veikia Reggio Children centras. Toksai kaip ta popamokinė institucija, kur galbūt kažkas panašaus į vaikų dienos centrų, žinai, bet vienas didelis vaikų dienos centras, jisai veikia pagal žinomo švietėjo edukatoriaus Loris Malaguzi, jeigu gerai pavardę atsimins, jo, Loris Malaguzi principus. Tai vat, mane labai nustebino iš tiesų, centras kaip centras, bet tėvai, ta centra, sakykim, tiek po vaikų pamokų, tiek ir darželiuose taikomas jo metodikos, tiek ir, sakykim, po darželių gali atvesti vaikus. Ir tame centre yra daugybė įvairių kambarių, kurie yra nuolat keičiami, bet jie yra tam tikri edukaciniai teminiai kambariai. Kiekvienam kambarį gali veikti tam tikras įvairias veiklas. Ir žinokit, mane nustebino ne tai, kad ten būtų kažkas tai super wow, bet ten yra tokie paprasti dalykai. Pavyzdžiui, šviesų terapija, įvairios lempos su filtrais, visaip. Vat galbūt transliacijos režisierius dar uždės, aš turiu keletą nuotraukų, kaip ten atrodo. Litėjimo dar pratymo. Jo, litėjimo kambarį. Vat, pavyzdžiui, įsivaizduokit, yra daugybė tušinukų, pieštukų, teptukų, įvairių dažų, ar ne? Ir yra daugybė šalių, yra dar daugybė įvairių popieriaus, storesnio, plonesnio, vis tekstilės gaminių ir viso kito. Nu, tiesiog pilnas stalas visokių dalykų. Ir tai yra, nu, tam tikra vaikų litėjimo... Tai gerina psichoemocinę būseną. Tai, žiūrėk, Pauliau, aš tada noriu šiek tiek... Labai daugybę kambarių. Ir dar vat vienas dalykas, kadangi tas miestas taip pat garsėja ir automobilių pramonė, būtent Reggio Children centras bendradarbiauja su verslu vietiniu ir netgi siekiant vaikus paskatinti ir nuo mažumės ugdyti kaip tam tikrus inžinierinius gebėjimus, būtent kartu bendradarbiaujant su verslu, iš įvairių, žinokit, visokių nesamoningų dalykų, iš įvairių šlangelių, aišku, jis ten švarės, sterilizuotas, viskas tvarko, bet tam, nu, va taip, kad tie vaikai galėtų žais padaryti. Ir tas vaikas, varštelis, dar kažkas, nu, va, su juo yra dirbama. Aišku, kiekvienam kambary veikia toksai atelerija žmogus, kuris yra kaip edukatorius, bet jis su to vaiku dirba, užsiema ir taip, žinokit, iš tokių paprastų priemonių. Atrodo, kartais mes va dabar va, netrukus Steam centrą turėsim, bet tikrai bus pripirkta įrangos, garantuoju, už labai tik solidžios, bet kartais atrodo tiek nedaug ir tiek tokių minimalių dalykų reikia ir tik fantazijos ir noro, jo, kad tu galėtum iš tiesų. Tai va, netgi tą laiką įrodė mum, būtent ir mes ten gyvai tam centre buvom, ir vyko įvairios paskaitos ir žiūrėjom tyrimą, tai netgi va, to tyrimo rezultatai aš
dabar to tyrimo neradau, bet tik tai galiu pacituoti iš tą, ką buvau užsirašęs, kad investicija į vaiką netgi nuo nulio metų tu gali pradėti mokyti vaiką, nuo nulio metų būtent į tokį centrą yra netgi specializuoti kambariai būtent tokiem vaikam. Nuo nulio metų, jeigu tu investicija į tą vaiką, kuriam yra nuo nulio iki vienerių metų, sakykime, įdedi į 100 eurų, ar ne, ir įdedi į vaiką, kuriam jau yra 16 metų, įdedi lygiai tos pačius 100 eurų, ne, būtent į jo edukaciją, tai rezultatai bus 20 kartų geresni negu to vaiko, kuris yra jaunesnis, negu to vaiko, kuris yra vyresnis. Tai, tai normalu. Italai mums rodė tos tyrimus, na ir, na ir iš tiesų rezultatai ten geri ir, nu ką, aš galiu pasakyti, galiu tik pasidžiaugti ir žinau, kad mūsų švietimo centro direktorė buvo tenai, parsivežė gerų minčių, bet tikrai ne vieną direktorių iki tai, mokyklinio reiktų nuvežti, tai, tikrai šitą metodiką pritaikyti, man atrodo, galima būti. Tada turiu tau klausimą vieną, Pauliu. Nu. Kaip tu manai, ar tokios klasės galėtų būti įrengtos atskirose mokyklose. Ne, aš neturiu meni, jeigu aš pabaigsiu. Ne, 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 kad nebūtų tai centras, bet, sakykime, kažkokios tai klasės, ten molio dirbtuvės, sakykime, ar universalios, gal, sakykime, galima universalės nepadaryti. Ir dar kas įdomu vyti, kad taip. Jie tas klasės kaitalioja. Ir tą dalyką būtų galima padaryti, pavyzdžiui, ne, vieną, sakykime, tenai mėnesį, ne, kažkokia viena klasė, tik mokyklas šast ir susikeitė klasėm. Ir tas vaikus, ta prasme, tas ir traukia vaikus. Būkime vieni beteisingi, kad savivaldybė mes dar nepaminėjom fakto, kad jeigu pradinis, ne, vidurinis ugdymas ir taip toliau, daugiau viskas atsiriame į tas programas, kurios yra, na, patvirtinas ministerijos, ar ne, ir visa kita, o iki mokyklinėm ugdyme, būtent apie tai, ką mes pasakėm, kad yra labai svarbu, ar ne, į tą fokusuotis labai daug laisvės yra savivaldybėm, ar ne, sateikti bendruomenė, juk ten tvirtina programas, ar ne, aš nesumėlosiu, tai tikrai va tokie kambariai, ne, tai būtų, ar pavadintumėm, ar terapijos kambarys, ar nusiraminimo kambarys, ar ne, na, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi, na, darželis, ar ne, tai nėra. Aš netgi sakyčiau, nebūtinai darželis, tai galėtų būti ir pradinės klasės, ir progimnazijos, netgi galėtų būti pritaikius, ir kaip ir sakai, ar tai būtų nusiraminimo kažkoks kambarys ir panašiai. Tai va, tai irgi dar geras toksai dalykas, dėl va, neleisime lot, komitetas kartu už tenos kraštą su šiuo biudžetu jau pasiūlė 80 tūkstančių papildomai švietimui ir būtent tie 80 tūkstančių nukeliaus į įstaigas, ar ne? Turėtų nukeliauti 80 tūkstančių, tai yra bendra suma, kuri turėtų nukeliauti visas Utenoje veikiančias švietimo įstaigas. Visame rajone. Taip, visame rajone ir tie pinigai būtent būtų skirti vat, tokiem kažkokiem taip dalykam, taip. Kur tiesiog savivaldybei, nu kartais jo, būkime dėme teisingi, Gytis čia norėjo dar pakomentuoti, tikriausiai kažką, ne? Ne. Nenori, bet aš pakomentuosiu, kad, žinot, kolegos, kad 1,2% gyventojų pajamų mokesčių nebegali gauti įstaigos, jo. O iš tų pinigėlių, nu, būkime bėdėme teisingi, kai kas lauko erdvės įsirenginė dabar, ne, kai kas, pavyzdžiui, gimnazijose įsileisdavo laikraštuką, dar panaudodavo kažkam mokinių paskatinimų, išvykom ekskursijom, tai va, tai būtent komitetas pasiūlė įdėti tuos pinigėlius kiekvieną iš švietimo įstaigai ir ne, jau, ar pasitarus su bendruomenė, ar matys, ko reikia ir tą galės išnaudoti savo reikmėm, nebus dideli pinigai, bet tai. Bet vis tiek, nes Pauliau, kaip ten bebūtų, kalbant ne tik tai apie ten kažkokius tai tokius dalykus, kaip skaiva lauko erdvės, ar dar kažkokie tai kambariai, nes lėšų iš tikrųjų klasėse trūksta paprastiem dalykam, patiem paprasčiausiam, kad ir kanceliariniam prekiam, sakykim, kurios mokytojai, dažniausiai mokytojas perka netgi arba iš savo atlyginimo, da perka, ko trūksta, arba nepaslaptis tėveliai patys dalį lėšų tam skiria. Ir mokytojai tada tikriausiai turėtų nejaukiai jaučiasi, kai turi prašinėtis tėvų, ar ne? Taip, klasės biudžetas, manau, tikrai daugelėje klasių tai vyksta, kur perkama papildomai ko klasės pamokų veikloje, būtent pamokų veikloje, ko trūksta. Nu, tai čia tik tai parodo, kad be kalbant apie didesnė ar mažesnė vat, skiriama pinigų suma, tos lėšos yra tikrai reikalingos. Tai aš manau, kad mes tikrai gerą sprendimą padarėm, pasiūlydami ir dar geresnis sprendimas kalbant, buvo, kad įtraukė į biudžetą. Būtų. Kalbant apie papildomas lėšas, mes irgi komiteto programą, aišku, taip galbūt nedetalizuojam,
Bet minim, kad nu, sieksim padėti specialistams, ar ne, tai ir manom, kad tikrai tikslinga padėti ir mokytojams, tai vat, tikrai narstėm įvairių Lietuvos miestų pavyzdžių, bet vat, man kažkaip, vat, aš jau nemažai metų seku, labai tikrai pozityvių impulsų į tą švietimo sistemą, į tėvelius, tiek ir į mokytojus įneša Tauragės rajonas savivaldybė jau ne vienerius metus, tai vat, pavyzdžiui, kaip jie skatina mokytojus, atrodo labai nedidelis dalykas, bet va, kaip ir Daiva sakai, kartais trūksta tų kanceliarinių prekių. Mes patys žinom, vat, kad mokytojai dažnai už savo lėšas perka įvairius, ten pradedant skaičiuotuvais, įvairias kažkokias tai priemonės, ar ne, tušinukus, ar sąsvinius, ar raudonus, žalius ir kitokius markerius, ar ne, nu tikrai jie perka. Bet ką padarė Tauragė, jie supranta, kad tą dalyką mokytojas daro ir galbūt nu, tai nėra visiškai teisingai atžvilgių, jie įvedė lygiai tą patį, ką mes turim pirmokui šiuo metu kortelę, tai įvedė mokytojo kortelę. Kanceliariniams prekiams. Galbūt, jeigu teko skaityti, tai ne kortelė pavidalų, bet tai yra daiktų jau pavidalų, sakykime, suderintai su mokytojais, pagal sritį, kuriam reikia, tiek nuperka. Bet galbūt galėtumėm ir kortelę. Tai čia būtų, sakykime, diskusijos dalykas tiek su mokytojų bendruomenė, ne, ko jiems galbūt reikėtų, bet tai būtų, man atrodo, normali praktika. Ir tas dalykas tikrai nu, nereikalautų kažkokių labai didelių savivaldybės išlaidų, bet tai, manau, būtų tikrai labai gera paskata mokytojams ir tai, na, sakykime, mes tavo programų nedetalizuojam, bet tai viena būtų iš mūsų idėjų, ką tikrai galėtumėm... Tikrai svarstyti. Svarstyti. Realiai pastangų įdėti daug nereikia, bet paskata kiekvienam, va, tas dėmesio atkreipimas, tai yra, nu, tikrai daug. Taip, ir irgi tenka bendrauti su tėveliais, ar ne? Vėl aš Tauragės labai neblogas pavyzdys. Na, aplinkui mūsų aplinkui Lietuvoje yra daug gerų pavyzdžių, ar ne? Įdomu, kas nors per podcastus apie mūsų rajoną taip kalba, ar ne? Nu, vat, netenka klausyti. Įdomu daugiau, ar kas nors podcastus turi skirus. Bet jeigu yra, manau, kad čia yra tema. Mūsų kolegos, kurie norėt pasileist podcastą, tai žinokit, kad mes vis dar laukėm atsakomojo žodžio. Tai lauksim. Tai va, kalbant apie Tauragę irgi dar vat, į tą pagalbą mokytojams, bet ir mokiniams. Tai Tauragė irgi jau keletą metų, jeigu mes pirmokams perkam, duodam pirmoko kortelę ir jie tėveliai gali nusipirkti kanceliarinės prekes, tai Tauragėje visiems pradinukams yra perkami prekių krepšeliai, atsižvelgiant vėlgi į mokyklų pateiktus, ką jie, ko jiems reikia, ar ne, kas būtų mokiniams reikalinga, tai visiems pradinukams duoda krepšelius, tai irgi, manau, svarstytinas variantas. Tikrai taip. Ir vėlgi dar vienas tikslas padėti jaunoms šeimoms, ar ne, tai čia suprantam, tai va, tai irgi vienas ir svarstytinų dalykų, kad ir pradinukams būtų galima svarstyti tokius dalykus, tiesiog plėsti, ar ne, ir tą jaunų šeimų tvarkos aprašą. Tai va, tai čia šiek tiek tokie mano pofilosofavimai, ar ne, tai, na kągi, tai... Mes pereit prie... Ne, tai dar gal mes pakalbėkim šiek tiek vis tiek, tai liečia švietimo temą, tai apie socialinius pedagogus darželius, ar ne? Jo, tai, apie ką pradėjom kalbėti pradžioj podcast'o, būtent, kad ne visi pageidai, ne visi pasiūlymai iš valdančiosios daugumos tuo metu. Ir aš tą patį sakiau, kad mums reikia daugiau specialistų, bet ne viskas buvo įgyvendinta. Tai. Galbūt šiek tiek komentarų. Tai taip, tai... Ačiū, kad rodo į mane ranką dabar. Ačiū, kad paklausi. Tai, kaip ir minėjot, jau ir prieš tai, ir dabar, prieš uždarinėdami mokyklas, politikai, tarybos metu, tiesioginės transliacijos, jeigu kas nors norės, tikrai galės tuos pažadus pasižiūrėti, žadėjo, kad uždarinėdami mokyklas ir sutaupytas lėšas bus skirta švietimo specialistų etatų didinimui. Tai... Čia kontekstas tas, sakykime, pradžia, ar ne? Tai man teko, nes ne taip jau ir senai dalyvauti darbo grupė, tai tą darbo grupę savivalybė inicijavo ir mes ten rengiam programą ir kadangi aš jau prieš tai šitą idėją kurį laiką turėjau ir su švietimo bendruomenė aptariau ir su savivalybės kai kuriais specialistais, tai tą patį pasiūliau ir darbo grupėje, kad į tą programą mes kaip vieną iš priemonių, prevencinių priemonių įtrauktumėm socialinius pedagogus, kad jų etatas atsirastų visuose darželiuose. Taip. Nes šiuo metu tikrai yra tų darželių su socialiniais pedagogais, bet ne visuose. Ir kad
tikriausiai mes Lietuvos mastu, kiek teko man asmeniškai girdėti, esam neblogoj situacijoje pagal socialinius pedagogus darželiuose, bet aš manyčiau, kad mes tikrai galėtumėm ne tik, kad būt neblogoj situacijoje, bet būt geroj situacijoje ir juos turėti. Tai darbo grupė, ten dalyvavo ir politikai, ir iš opozicijos, iš pozicijos ir pritarė tam dalykui, ir specialistai tie pritarė darbo grupėje dalyvavo. Tada teko man pačiam atskirai su politikais kalbėtis, kad tas dalykas komitetuose, sakykime, kai jie svarstys ar frakcijose, kad nebūtų išbrauktas, kam jis reikalingas. Tai tas buvo išdiskutuota ir atėjęs sprendimas tas į tarybą buvo vienbalsiai pritarta, kas mane nudžiugino. Tai šiaip, jeigu gal šiek tiek dar paaiškint, kam reikalingai tie socialiniai pedagogai darželiuose, tai jau tokiam amžiui, iki mokykliniam amžiui, kai ateina vaikai į darželį ir kartai susiduria su įvairiais sunkumais, elgesio ten ar kitais, tai tie auklėtojai mato, sakykime, ir jau čia galėtų veikti kaip prevencija, įtraukti socialinį pedagogą į sakykime, tą visą darbą ir su tuo vaiku pradėti jau dirbti darželiuose, įtraukti tėvus ir panašiai, kad ateityje būtų mažiau sunkumų jau dalyvaujant tolimesnėje ugdymo, sakykime, sistemoje, nes kartais įvyksta taip, kad darželiuose kaip ir tų kažkokių tai problemų, sakykime, ar sunkumų nemato arba, na, gal ne tai, kad nemato, gal, sakykime, jie nėra tokie ryškus, kad jau galima būtų skambinti varpiliu, ar ne, ir sakyti, kad nu, čia reikia kažką tai daryti. Tada tie vaikai ateina į pradinės klasės ir po truputį jau pradeda ryškėti ir, sakykime, jau tas, kada reikia įsitraukti ir kitiem iš šalies dar specialistam, tas, kai jau kokiose progimnazijose, kaip paauglystė prasideda, tai jau būna toks jau tarpas, kai tu jau nebedirbi su kažkokiom tai prevenciniam priemonėm ir panašiai, bet jau tiesiog gesini gaisrą ir viskas. Tai jau per vėlų. Tai čia, aš tuoj gerai. Nu, gyti, lažiau, kad labai kalbi, bet mes jau apie švietimą labai tai, daug tai kalbam, aš pabaigsiu tada. Gerai, tai aš tada pabaigsiu dėl tų darželių, tai kas nutiko. Tai visgi šių metų, 23 metų biudžetą tas nebuvo įtraukta ir mane tai labai liūdina tiesiog, nes tai būtų labai gera viena iš prevencinių priemonių. Nu, kolegos. Paskutinį dar akcentą į Gyčio pasisakymą, tai, kad ką norėjau paminėti, kad tie specpedagogai atsiradė kiekvienam darželį, kas yra tikrai labai svarbu, vat kaip Gytis minėjo, kad jau tada ne tik tai pastebėtų kažkokias tai ten problematiškesnius vaikus, kuriems ten reikia daugiau pagalbos, taip, bet ir tas šeimas labiau iš kokių šeimų tas vaikas ateina, kokia yra jo galų gale ta raida. Nes va, tokia problemėlė, kiek teko kalbėtis ir su švietimo skyriaus darbuotojomis ir tiek su pačiais tėvais, kiek teko man pačiai analizuoti, kad tiesiog ir patys tėvai va, yra kažkokių tai priežasčių, kad asmeninių, kad jie nenori identifikuoti, va, būtent, kad jų vaikui reikia pagalbos, kad jų vaikas yra nu, su spec poreikiais ir tiesiog anksčiau tas būtų pastebim atsirado šitiem pedagogam, nes kai vaikas nueina į tolimesnės klasės ugdymo įstaigą, yra iš tikrųjų be galo sunku tiek mokytojam, tiek kitiem tėveliam, tiek tų vaikučių tėveliam turbūt sunkiausia, bet stringa tas darbas, to nukenčia ugdymo kokybė ir kas liečia pavyzdžiui švietimo skyrių, tai aš tikiu, kad ir jiem yra sunku suplanuoti, pavyzdžiui, kai išlenda ten kokį spalį lapkritį formuojantis grupėm, kiek yra tų vaikų, tai norisi, kad viskas būtų iš anksto, kad tiesiog nuo pat pradžių spec pedagogus gautų tos klasės, kurioms. Tai gal baigiant tada šitą temą, tai kalbant apie sutaupytas lėšas, ar ne, ir kiek tų švietimo pagalbos darbuotojų atsirado, tai vos tik 9 su trupučiu etato, ar ne, per šitos metus, taip. Nežinau, ar tai atliepia jau tą poreikį. Nu, kolegos, ir paskutinis mūsų dar šiek tiek kaip ir programiniai pasiūlymai, mūsų taip ir parašyto mokinių užimtumas ir neformalaus ugdymo plėtra. Daiva, žinau, kad ir asmeninis yra rūpestis, bet ir manau, kad daugybė tevelių, ar ne?
Taip, ir asmeninis rūpestis visgi su trijų besimokančių vaikų mama, bet šiandien ne apie tai. Tai tikrai po pamokų yra problema pradinukams ir pirmų ketvirtų klasių, sakykim, tam tarpe tėveliams, kad nėra prailgintų grupių mokyklose. Taip, jos dabar yra, bet jos yra organizuojamos pačių mokytojų, tiesiog mokytojai, kurie moko vaikučius, yra pasilieka tose prailgintose grupėse, yra organizuojama taip, bet aš manau, išvelgiu, kad tikrai galėtų būti tokia situacija, kad mes galėtumėm šiame klausime tikrai padėti tėveliam ir kažkaip pasirūpinti. Finansuoti. Finansuoti, kad tos grupės atsirastų. Tai netgi tos pačios ūkdymos, apie tai, ką aš nekėjau, ūkdymo klasėse galėtų būti. Jo, irgi tai dar štrichas, bet gali čia ginčytis visi tai sakytojai, bet yra vaikų dienos centrai, tai ką reikia, nu, tai kokia situacija su vaikų dienos centrais, ką? Tai šiaip, jeigu įmant visą Utenos rajoną, tai aš sakyčiau, kad nėra tokia jau bloga situacija, kiekviena seniūnija turi po vieną dienos centrą, aišku, galbūt atsiranda tam tikrų sunkumų su pavežėjimu vaikų ar atvykimu ir išvykimu, prisitaikyti sudėtingą prie darbo dienos centro ar ne, sakykime, ir išvažiavimo arba atvažiavimo į, bet jeigu mes kalbėtumėm apie Utenos miestą, tai čia situacija, aš sakyčiau, nėra labai jau gera, nes mes turim du vaikų dienos centrus. Vienas yra Viturių mikrorajone, kitas yra Dauniškio mikroraje. Ir jie kartu sudėjus gali priimti 50 vaikų. Tai 50 vaikų nėra labai didelis skaičius ir aš manyčiau, kad... Kiek dabar Daiva yra mokinių, sakė, 3000? 3691. Viso pradinuką, aišku, dabar gal atskirai skaičius neturim. Bet, nu, tai jeigu bet, aš, jo, tai vis, bet kokiu atveju, tai to poreikio netlipi ir aš manyčiau, kad tikrai mes galėtumėm svarstyti apie papildomą bent jau dar vieną dienos centrą. Aišku, aš norėčiau, kad jisai būtų ne taip, kad tiesiog turi atsiras dienos centras, bet kad būtų atlikta kažkokia tai analizė, pasižiūrėta, kuriam mikrorajone tas vaikų koncentracija ta didesnė yra, tarkim, ar tai būtų Aukštakalnis, ar kažkuris tai kitas mikrorajonas, ir ten atsirastų tas vaikų dienos centras. Ir šita gražia, kai mes pereinam gyti į tavo, tikriausiai jo, tavo sritį, tu čia pas mus didžiausias socialinių paslaugų ir socialinės srities ekspertas, tikrai gali tokiu vadintis, tai ar Utenoje viskas? Aš nežinau. Labai gerai, mes čia gyrėm socialinį skyrių prieš kelias laidas, ar ne, tai papasakotum, tai viską vis tiek išvedau. Aš nežinau, ar aš esu ekspertas socialinės srities, tiesiog dirbu čia 10 metų ir per tuos 10 metų besidomėdamas tiek šitos srities, sakykim, tiek politiką, tai ką aš pastebėjau, pirmiausia, tai galbūt apie kalbant apie mūsų rajono politikus, tai artėjant rinkimams, jie pradeda vis aktyviau domėti socialiniais klausimais, klausti kažką per tarybą, bandyti kažką pasisakyti arba teikti siūlymus, kurie iš tikrųjų nėra blogi. Aš negaliu sakyti, kad kažkokie tai blogi pasiūlymai, tai jie tokie labai nu, lokalizuoti ir nesprendžiantis tokių nu, fundamentalesnių, sakykim, problemų. Ir jeigu taip jau pajokaujant, aš galėčiau tikriausiai dar ir dabar paimti ir ant rankų pirštų suskaičiuoti kaip minimum 10 politikų, kurie... Jeigu ne 15. Jo, mes galim ir pabandyti ir 15 galbūt suskaičiuotumėm, kurie apskritai per 4 metų kadenciją nėra nieko pasisakę socialiniais klausimais ir nieko paklausę nėra. Tai šitoj vietoj truputį liūdina ir norėtųsi to politinio atstovavimo šiek tiek daugiau. Tai jeigu, kaip sakė apie konkrečiai situaciją, tai aš sakyčiau, kad šitoje vietoje yra tokios, na, dvi medalio pusės. Ne? Tai vienoje medalio pusėje yra tie dirbantis specialistai, kuriais man tenka kasdieną darbinėje aplinkoje sustirti ir tikrai aš jais pasitikiu ir žinau, kad jie yra kvalifikuoti darbuotojai, kaip ir socialinių reikalų skyrius, tai tikrai puikiai dirbantis skyrius. Aš nemanyčiau, kad ten kažkokių tai didelių galėtų būti problemų ar panašiai, bet tai čia ta viena medalio pusė, ta geroji medalio pusė, kaip aš sakau.
Kita būtų ta šiek tiek blogesnė medalio pusė, ar ne, tai politikai yra ir jų dalyvavimas. Formuojant politinę darbotvarkę, turiu menį socialiniais klausimais, inicijuojant kažkokius tai, o ne tik tai, kad tvirtinant vyriausybės, nu, pagal vyriausybės parengtus, ar ne, sakykime, tuos teisės aktus. Tai mano toks lūkestis būtų galbūt at, ir ateinančioje kadencijoje, kad tas atstovavimas, tos iniciatyvos, sakykime, kiltų daugiau ir iš politikų. Ir jie girdėtų, ateitų susitikti su bendruomenėm tom ir sakykime, ten, kur aš dirbu, ar ne, ar kitos bendruomenės jas ateitų ir ne tik prieš rinkimus. Taigi, tai apie paslaugas šeimoms ar galėtum šiek tiek papasakoti, ar visas paslaugas yra teikiamos, kokiu gal reikėtų, tikrai žinom, kad daugybė paslaugų yra, tai šiek tiek galima glausčiau. Aš labai pasistengsiu glaustai. Tai, gerai, tai dabar apie tas paslaugas, kad sakai, daugybė yra, tai aš tikrai sutinku, daugybė yra, bet aš manyčiau, kad reikėtų šiek tiek tokių tikslingesnių tų paslaugų, nes, tarkim, čia gal šiek tiek į turinį tą leidžiamės ir tą, kad, tarkim, atvejo vadybos metu ar ne, tai tų paslaugų lygiai ir pas mūsų rajone yra, bet tam tikrose situacijose jų trūkumas ir negali pasiūlyti, arba bent jau nemokam. Tai aš manyčiau, pirmiausia, tai apie vieną specialistą norėtųsi pakalbėti, kur didžioji dalis aplinkinių rajonų turi, tai yra vaikų psichiatra, kur, kodėl tenai jo dar neturi, tai aš nežinau, toks atviras klausimas lieka ar ne. Toliau galima kalbėti apie nemokamas psichoterapijos paslaugas. Jų tikrai yra. Psichoterapijos aš turiu omeny paslaugų, bet jos yra visos mokamos. Nemokamos yra tik psichologo paslaugos. Tai šiek tiek yra skirtumų tarp psichoterapijos ir psichologo. Aš nesakau, kad visos turėtų būti nemokamos dabar ir sakykime, tie, kurie verčiasi privačia praktika, jau mes iš jų atimtumėm tą darbą užmokestį, ne, bet kažkokia tam tikra apimtim jos turėtų vykti, kaip ir, tarkim, šeimų terapijos ar įvairios savipagalbos grupės, tai aš gal apsiribosiu ties to, ką pasakiau, nes po to labai daug laiko atimsiu. O tas, Gyti, norėjau taip. Tavęs dar paklausti, prieinamumas tų paslaugų, prieinamumas, va, tiem, kam reikia tų paslaugų, kaip su prieinamumu yra. Mm. Tai, nu, psichologo konsultacijų, tai galima gauti ir nemokamai, ir jeigu kalbam, tėvystės įgūdžių galima gauti. Šiaip yra prevencinės paslaugos, kurias savivaldybė turėtų užtikrinti, jie eina psichosocialinės, tėvystės įgūdžių ir panašiai. Dabar dėl laiko, per kurį gali priimti, ar ne, taip pas skirtingus, skirtingas paslaugas, bet skirtingas tas laikotarpis, bet sakyčiau, kad, tarkim, psichologų tai tikrai yra trūkumas, ir kadangi tu manęs davė paklausti, ir aš dabar tavęs paklausiu, tai gal tu kodėl kažką... Kodėl nėra vaikų psichiatra? Ne, aš sakau, tai yra atviras klausimas. Ir... Taip, jeigu jau užsiminė mane, kadangi klausimas labai aktualus, tai šiai dienai turim tokias gerasias žinias, kad yra baigiamos, kaip čia pavadinkim, derybos su vienu specialistu ir jam turbūt bus apmokama rezidentūra ir mes... Tai visgi tas mano lūkestis gali ir išsipilti, ne? Nes tai visi suprantame, kad šita problema tikrai yra labai aktuali ir žinoma, kad tai jinai dabar jau aš tavęs paklausiu, gerai, tai gal apie prevencinės kažkokias tai priemonės galėtum šitos srities? Iš tikrųjų, tai labai svarbu, mano nuomonė, kad atsirastų tokios prevencinės programos kaip savižudybių, pagimdyvinė depresija, tėvų skyrybų atveju. Smurto artimoje aplinkoje. Taip, smurto aplinkoje. Ir negali sakyti, pavyzdžiui, labai daugėja. Savižudybių prevencija, juk visuomenės sveikatos biuras, kuris dirba gerai, jie vykdo, aišku, keletą tų įvairių mokymų, ne, safe talkas ir panašiai, bet galbūt šitą, vat, irgi mes dargi tik kalbėjom, atsimenu, vieną iš tokių mūsų idėjų, kad galbūt tą šiek tiek plačiau įnešti į mokyklas, ar ne? Taip, kad tą
psichoemocinį klimatą gerinti. Apie tai turim kalbėti. Tai turim jeigu kalbėti, galima, aš čia truputį galėčiau pasiplėtoti. Jų prieinamumas turi būti. Plėtokis, bet siauriau. Siauriau. Mes jau valandą beveik baigiam atkalbėti ir tikrai negalvojame pradžią, kad jie kalbėsim. Tai labai, labai trumpai. Apie savižudybių prevenciją. Tai aš prieš keletą metų teikiau pasiūlymą, kad savižudybių mokymai prevenciniai safe talk atsirastų gimnazijose pirmose klasėse, ar ne? Ir aš suprantu, kad tuo metu tai, nu, dabar kaip žiūriu, tai pakankamai naivu, kad visi baigtų, visi gimnazistai baigtų ir mes užaugytumėm kartą, kuri kitaip žiūri į savižudybių tą visą reiškinį. Tai aš suprantu, kad tai buvo naivoka, bet kad reiktų plėtoti į mokyklas, į progimnazijas ar gimnazijas, ne, tai aš manyčiau tikrai pravartu būtų. Ir labai greitai dėl smurto artimoje aplinkoje, tai prieš, vėlgi, prieš kurį laiką toks, nežinau, ar tinkamas čia žodis būtų, bet, sakykime, taip pasistumdymas vyko tarp savivaldybės ir nevyriausybinio organizacijų, ar ne, kas turėtų inicijuoti smurto artimoje aplinkoje tvarkos aprašo rengimą. Tai tas aprašas būtų reikalingas, kad mes identifikuotumėm, kokią situaciją yra smurto artimoje aplinkoje, ne? Tada nusimatytumėm priemonės tam reiškiniu mažint ir nusimatytumėm finansavimo šaltinius, bet atliktų monitoringą, kad matytumėm, kaip tos priemonės veikia. Tai aš labai tokį turiu lūkestį, kad sakykim, tas įvyks ir ta darbo grupė visgi galbūt turėtų ateiti iš savivaldybės tos pusės. Taip. Trumpai man. Pakalbėkim šiek tiek irgi apie dar vieną visuomenės grupę, apie neįgaliuosius, ar ne? Taip. Kokias, ką mes siūlome, sakykime, jiems mūsų programoje, ar ne? Aš paskutiniu metu teko bendrauti su keletu žmonių, kurie turi negalę, ar ne, ir kažkaip tai jiem buvo toks labai rūpestis dėl darbo susiradimo. Aš suprantu, kad yra tikrai dar savivaldybė gali, taip, gali daugiau padaryti, sakykime, įrengti užvažiavimus įstaigos ir visą kitą, ar ne, gal savivaldybės įstaigose. Tai ne, šitą ne. Tai kaip ir natūrali higiena, manyčiau, nu, taip, kad tą reikėtų. Tai va, tai aš manyčiau, kad dar ką galėtumėm papildomai padaryti, tai mūsų įstaigose ir įmonėse savivaldybės peržiūrėti tuos pareigybės, ar ne, ir pasižiūrėti, kuriuose iš jų galėtų žmonės su negalė dirbti. Ir aš manau, tai būtų labai geras dalykas geras įtraukti juos. Taip, ne? Ir pavyzdys geras. Aš nemanau, kad kažkas tai Lietuvoje dar tokį yra padarę, ar ketintų padaryti, ar ne. Ir taip įtraukti negalę turinčius žmonės į tą atvirą darbo rinką. Link ko ir eina ir visa valstybės politika, kad visgi, taip. Bet vėl aš nebesiplėtos. Taip, ir dar irgi atokvėpio paslauga tėvams auginantiems vaikus. Irgi, žinau, vieną mamytę, kuri augina neįgalų vaiką ir aš manau, tai raujasi dažnai dėl tokios paslaugos, tai kodėl jos nėra, gal mamytė per mažai dar beldėsi į savivaldybę. Na, čia. Tiesą pasakius, jeigu daugiau iniciatyvos būtų iš tų žmonių, kurie, sakykime, augino vaikus su negali, tai savivaldybė tikrai turėtų tą padaryti. Nes tokio kaip atokvėpio paslauga turi būti. Kartais mums visi esam socialiniuose tinkluose, sekam, kas vyksta Utenoje ir matom visas naujienas. Tai, į tai galime atsižvelgti ir savo iniciatyvą. Ir dar vienas. Galim pradėti nuo savęs. Dar vienas svarstytinas klausimas, sakykim taip, tai autizmo spektro sutrikimus turintiems vaikams yra tokie ABA taikomoji elgesio analizė ir pakankamai nepigi. Tai aš nesakau, kad savivaldybė turėtų ar galėtų finansuoti, sakykim, ar ne, nes šiaip nėra daug jau vaikų, kurie pasinaudot, sakykim, norėtų tą paslaugą, tai galėtumėm svarstyti ar apie dalinį kažkokį kompensavimą, taip, tai va čia toks dar. Na ką, ir kolegos senyvo amžiaus asmenys, tai ką galima apie juos papasakoti, tai tikrai galim, na, pasidžiaugti, kad visgi tikrai negalim visko sakyti, kad viskas, kas dabartinė valdžia darė, buvo blogai. Tikrai tos paslaugos į namus, jos yra teikiamos. Aišku, norėtųsi galbūt šiek tiek daugiau, kad ir nevyriausybinės organizacijos jas teikia, bet kad tą galėtų daryti vis daugiau ir vis atviriau. Irgi vienas iš mūsų programos punktų yra socialinių globos namų ir paslaugų plėtra Utenoj. Tai
Žinom, kad Auragnuose, ar ne, įsikurs visai netrukus apie 100 senyvo amžiaus asmenų, ar ne. Tai galbūt matytumėm ir kitose seninijose tokią veiklą ir skatinti tą privačią iniciatyvą, ar ne. Tai, tai irgi vienas iš tų mūsų prioritėtų ir socialiniai srity, tai manau, reiktų tą dalyką irgi. Mes turim Utenos rajone apie 9000 seniorų, ar ne? Taip, mes dar esam kalbėję ir apie tai, kad kaip vaikų dienos centrai yra, kad galėtų ir seniorams kažkoks panašus atsirasti dienos centras, kur jie galėtų susirinkti, ko jie labiausia nori pabendrauti, pasidalinti savo kažkokiais. Tai galbūt net nebūtų kažkoks atskiras pastatas, bet galbūt vienam iš savivaldybės, ar būtų kažkur, kur jie tikrai galėtų, kad žinotų, kad to, na, ta iniciatyva vyksta ir būtų jiems paskirti tam tikri pinigėliai, sakym, ar arbatos, ar ne kavos. Nu, taip, čia tas susitikti, pakalbėti, išeiti, nes irgi vis tiek per tiek metų dirbant politikoje teko ir bendrautis tais seniorais ir kalbėtis. Jiems taip pat trūksta to pačio bendravimo, sako, ne visada gali nusipirkti bilietą į spektaklį, nueiti ten į filmą, o vis tiek norisi, tai va tokie toks centras. Taupam laiką, ar ne? Nugyti užbaigsi mūsų, nes jau žinok. Tai aš manau, kad dar pritardamas jum galėčiau pasakyti, kad galėtų labiau įsitraukti ir nevyriausybinės organizacijos. Jo, tai kalbant apie nevyriausybinės organizacijas, dar viena mūsų iš jau trečioji šios laidos tema, tikrai daug peržiūrų iš įvairių sričių specialistų sulauksim, man atrodo, per šitą podcast, ar ne? Socialinės dirbtuvės. Tu gyti beros dalyvavoje, ne, buvo toks reiškinys tenoj? Taip, tikrai buvau pakviestas ne taip jau ir senai socialinės dirbtuvės nevyriausybinio organizacijų, kurių metu aš dalyvavau kaip nevyriausybinio organizacijų atstovas, taip pat buvo iš savivaldybės atstovai susirinkę ir mes konkrečiai mūsų savivaldybės, jau toj darbo grupiai, nagrinėjomės, kokia situacija yra, ar ne, ir ką galima būtų pagerinti ir sakykim, ties kurioje vietą padirbėti. Tai mes kaip mūsų Utenos rajono savivaldybė visgi išsiskyrėm tokį dalyką kaip komunikacija ir ką mes galėtumėm šitoje vietoje padaryti. Tai aš manau, kad turėti kažkokią platformą. Aš nežinau kokią, bet kiek žinau, tu, Pauliau, Anykščio, ne, pavyzdžiui. Visai nesenai man teko būti nevyriausybinio organizacijų konferencijoje. Galiu tik pasakyti, kad nevyriausybinio organizacijų taryba. Nu, tenoj, na, šioj kadencijoje tikrai visai atsigavo ir teko dalyvauti konferencijoje ir girdėjau vienos Anykštėnės, kuri dirba būtent Anykščių rajono savivaldybėje, jos pareigos yra skirtos darbui su bendruomenė, tai jinai tikrai darė gerą pranešimą apie Anykščiuose visai nesenai įsikūrė Anykščių menininkų, soc paslaugų ir kitas klasteris. Ir vat, mes dažnai tenka, ir Daiva nesumėlos, dirbant tarybą įvairių nevyriausybininkų organizacijų prašymų dėl įvairių patalpų suteikimo ir panašiai, tai vat, būtent Anykščiuose atsidarė klasteris, kur daugybė nevyriausybininkų veikia po vienu stogu. Tai ten įsikūrė įvairios nevyriausybinės organizacijos, įvairios konsultuojančios organizacijos, tai jie vieni su kitais dirba, vieni kitus konsultuoja ir tikrai galime pasidžiaugti, kad va ta žodžiu bendrystė ir visa kita, na, manau, kad jie vieni kitus papildys ir tikrai turės gerų minčių ir kartu dirbs ir tas vat, globalus požiūris ir į patalpas ir į visą kitą. Taip, man atrodo, jo, tai yra ir mums reikėtų tikrai globalesnio požiūrį į nevyriausybininkus. Taip, tai aš tikrai sutinku, kad tai būtų viena iš tų platformų, kurią mes galėtume mūsų rajone naudoti. Reikėtų pagalvoti. Šiaip man asmeniškai kaip ir nevyriausybinio organizacijų atstovai, ar ne, tai norėtųsi pasidžiaugti dabartinę nevyriausybinio organizacijų tarybą, kuri panašu, kad turi iniciatyvos ir noro dirbti, nes prieš tai buvusios tokios formalios buvo, netgi buvo atliktas tyrimas, kur dalyvavo visos Lietuvos nevyriausybinės organizacijų taryba, turiu omeny. Tai trečdalis nevyriausybinio organizacijų tarybų per savo kadenciją
nėra pateikę jokio pasiūlymo. Tai jeigu nėra pateikę jokio pasiūlymo, tai mes galim daryti išvadą, arba jos yra tiesiog formalios, arba stokoja idėja. Ar ne? Tai tada kaip mes galim kalbėti apie stipresnį vyriausybinės organizacijos, jeigu savivaldos lygmenių ta nevyriausybinė organizacijų taryba jų neatstovauja. Ir, nu ką, Daiva, dar girdėjau, kad nevyriausybininkam ir būtent žinau, kad ir šeimos komisija šiemet suaktyvėjo, ne? Bet... Tai ne tik šiemet, mes pastaruosius 4 metus su taip, daugiau labai aktyviai dirbam ir aš galėčiau čia pasakyti, kad vieną drąsiai aš galiu teikti, kad vieną aktyviausiai veikiančių komisiją jo, ir esam. Girdėjau, kad kartais vat, būtent tom komisija mane ir Daiva neleis meluoti, ar ne? Kad tom vairiom komisijom kartais tikrai na, trūksta, jūs vykdat ir įvairius renginius, ar ne, nekartą gyti, sakai, kad kai kurias priemonės ir net ir savo pinigų, ar ne, taip. Pergat, ar ne, tai na ir tom komisijom, kurios tikrai aktyviai veikia ir organizuoja, tai tikrai galėtų būti numatyta, nu nežinau, atskirai tikriausiai nenumatys eilutės, bet tam tikra eilutė, būtent komisijų darbo finansavimo ir ten renginiai kažko reikia, ar ne, taip. Tai... galėtų būti vienas iš tų pasiūlymų ir galbūt tai priverstų tas komisijas ir veikti aktyviau, kas ten žino, ne, vairias tarybas, tikrai, komisijas, Pauliau, tau pritarčiau. Ir pabaigai gal, sakykime, apie nevyriausybinės organizacijas, ar ne, jo, Pauliau? Tai ką mes siūlom mūsų programoje? Tai viena iš tų mūsų priežasčių, na, būkime beteisingi, kad savivaldybė tikrai turi įvairių programų, finansuoja įvairias, pradedant sporto, nevyriausybinės, ne, socialinės ryties, įvairias nevyriausybinės organizacijas ir man kartais keista, kad jie tikrai, aš pats, kadangi turiu vieną nevyriausybinę, būtent sporto srityje, ir man kartais keista, kad na, vat, valdybė tikrai prisideda prie jų, bet na, būkime neteisingi, trūksta tam tikrų žinių, kaip pabandyti, pasinaudoti, vairiais yra įvairūs fondai Lietuvoje veikiantys, ar ne, Europos Sąjungos, va dabar va, prasidės įvairios strategijos, kai miškosios VVG, miesto VVG, kur tos, kaip pasinaudoti, kaip parašyti tinkamai paraškas, tai viena iš tų mūsų užduočių yra, galbūt ne kaip atskira, bet šalia kažkokios tai įstaigos įkurti tam tikrą konsultacijų centrą, kuris nevyriausybininkam padėtų būtent su paraiškų įvairių rengimo, ne, įvairius fondus, pradedant sporto rengimo fondų, toliau, sakykime, kažkokie socmino fondai, ar ne, yra įvairūs ir tikrai, kad jie galėtų teikti tas paraiškas, tai manau tikrai būtų logiška idėja, nes valdybė na, ne visada gali užtikrinti. Logiška ir tikrai nėra labai. Manau, nevyriausybinės ir bendruomeninės organizacijos tikrai apsidžiaugtų tokiu konsultacijos centru. Ir aš šiaip mėgstu nueiti į teatrą, spektaklis ir paklausyti koncertus, bet apie politiką, kultūros nelabai žinau. Aš kultūros centre, būrelių, lankiau, nežinau, gal 10 metų tai tikrai. Mėla Daiva, tarp kitko, ne vienam tarybos posėdį jau matėm, kad yra atidėjimas kultūros strategija, ne? Taip, kultūros strategija jau vieną kartą, tai 2 kartus berods yra atidėta. Jei iš tikrųjų trūksta aiškumo, todėl tikimės, kad greitų metu jinai bus priimta, dėl to, kad nu, tai yra svarbiausias dokumentas. Kultūrinis strateginis dokumentas ir man teko skaityti, vat būtent čia atsiverčiau, ką rašo kultūros strategija, tai buvo, žinom, kad Utenoj veikia 3 kultūros įstaigos, tai biblioteka, muziejus ir kultūros centras ir spėk buvo įvykdyta Utenos rajone apklausa ir spėk, kurios kultūros įstaigos paslaugos buvo įvertintos žemiausių balų, kaip teigia respondentai, kurie atsakinėjo klausimus. Gyti, gal tu nori pabandyti spėti? Aš susilaikysiu. Galima tiesiog savo nuomonę jau čia nesakyti. Jeigu taip. Jeigu aš būčiau respondentas. Taip. Tai visgi manau, kad kultūros centras, kuris turėtų dirbti geriausiai, jo teikiamos paslaugos įvertinamos blogiausiai. Taip, čia ne mūsų nuomonė, bet tai sakė respondentai, tai kultūros centro paslaugas buvo, kaip pasakyti, vertintos nuo tokių balų, kokios buvo vertintos. Tai galim pakalbėti, aišku, ir apie biblioteką, bet na, tikrai negalim skūstis su tenos bibliotekos ir ypač jos vadovo veikla. Man atrodo, kad tikrai projektai yra rašomi. Pati biblioteka irgi viskas
yra ganėtinai neblogai. Tikrai vadovė turi viziją, žino, kaip tą įgyvendinti ir tikrai... Na, gal ne tik, kad neblogai, gerai yra. Taip, ir tikrai tai tas vadovas, sakykime, mes nesam tikrai galbūt tos srities bibliotekų srities ekspertai, bet tikrai tas vadovas, kurio tikrai galėtum pasitikėti ir tą vadovą, manau, vertina gerai tiek bendruomenė ir tiek ir darbuotojai, sakyčiau, taip. Taip, paslaugų prieinamumas, pavyzdžiui, jeigu reikia kažko. Taip, tikrai ir mobilios paslaugos ir reikia ir galim tik tai tiek ir pasidžiaugti bibliotekos veiklą. Muziejaus direktorė, keli metai jau kaip pasikeitė, tikrai muziejui matosi suaktyvėjimas, padaugėjo tokių nestandartinių renginių, ar ne, pati direktorė. Edukacijos labai muziejų lanko iš tikrųjų, darželiai, mokyklos, visokių veiklų prieš kalėdas, kūčias turi tokių įdomių edukacijų, kur tikrai jaučiasi, kad atsigavęs. Ir tradicinių matų centras irgi ir vairius projektus teikia, tai negalėtum sakyti filialas Leliūnuose, ar ne. Galbūt dar viena mintis Daugailiuose, kai važinėjom po seniūnijas, seniūnė sakė, kad norėtų kurti Daugailių krašto muziejų, kaip padalinį muziejus. Tai vat galbūt būtų kažkoks tai variantas, jeigu tikrai turi įdomių eksponatų, dar šiek tiek pridėti ir į muziejų veiklą ir mes tą variantą galėtumėm svarstyti tiek su muziejus vadove. Aišku, ten tikrai yra sprendžiamų ir problemų, kurioms neskiriama dėmesio, pavyzdžiui, kaip archyvas. Jau čia ne vienas vadovas yra kalbėjęs apie tai, kad jis būna poličių užsienamas ir taip kitaip. Tai nėra labai populiarus sprendimas skirti archyvui pinigus, nes archyvas, na, toks dalykas, nėra matomas, tu jo nepasigirsi ar ką, bet, na, tikrai reiktų galvoti apie to dalyko sutvarkymą ir pagalbą muziejui. Tai sprendžiamas klausimas. Sprendžiamas klausimas, tai tikrai... Tikrai jo nereikia palikti nuo šaly, tai tikrai spręstinų dalykų yra, bet vadovė, kaip sakau, man atrodo, kad tikrai irgi yra sukalbama, kiek teko bendrauti, irgi specialistas, kurio, na, manyčiau, kad atsiklausčiau nuomonės kaip profesionalą savo srity, tikrai prieš priimant strateginius sprendimus dėl muziejaus veiklos, ar ne? Kaipgi Pauliau su kultūros centru? Oi, kultūros centras, tai direktorius ne vienoje laidoje mūsų buvo apkalbėjęs. Tikrai, direktorius yra puikaus balso savininkas. Bet tik tai tiek. Na, pradėkim gal nuo... Jisai vis sako, kad kultūros centro negali sakyti, kad jis meluoja. Tikrai kultūros centro ta bazė yra infrastruktūrinė, yra atnaujinta. Nežinau, kiek tai direktoriaus indėlis, kad buvo parašyti projektai. Aš dar spėčiau, kad tai yra tenos rajonės savivaldybės administracija šiek tiek pridėta ranka, kad yra tam tikri projektai Interego, kurie buvo įgyvendinti ir prie kurių prisidėjo ir savivaldybė. Buvo įsigytas ten, sakykime, scenos ir panašiai, atnaujinta šiek tiek įrangos, tai aišku, tai... Tai scenomis, Pauliu, jeigu galiu tave pertraukti, norėčiau sustoti, tai būtent mobilių scenų pirkimas, taip, dabar ir antroji. Taip, turime dvi mobilės scenas. Turim dvi mobilės scenas, iš pradžių turėjom vieną, tai iš tikrųjų, kai pats centro direktorius ir taryboje, kiek pamenu, pristatinėjo, kad papildomai reikia lėšų, kad bus perkama scena, kam jinai bus naudojama, tai tiesiog buvo pažadėta, kas yra natūralu, klausant, sėdint posėdžių salėje, kad bus dalinamasi su visais... Visam seniūnijom, seniūnijų renginiais. Seniūnijom, kad seniūnijos galės naudoti savo renginiams, kam reikės, taip pat ir mieste, pavyzdžiui, jaunimas daug renginių rengia. Taip, kad esmė tame, kad ta scena galės... Patenkins bendruomenės poreikius. Bet kaip tenka girdėti ir matyti, taip nėra. Taip, tai kaip ir kamionų, jo. Taip nėra sakoma, ir iš tikrųjų tikimės bent jau, kad antroji scena tikrai taps mobilė, nes iš tikrųjų, jeigu kalbant taip paprasčiau, tai mes irgi kalbame su darbuotojais ir seniūnijų ir tikrai ne iš vieno teko girdėti, kad buvo prašyšama į renginę, bet tiesiog ta scena yra neduodama. Pasakymas yra tas, kad jinai yra ne mobili ir jinai turi būti mieste. Tai čia natūralus toksai dalykas. Pirmiausia, pirma kultūros centro funkcija yra užtikrinti bendruomenės kultūrinę edukacinę veiklą. Ir aišku, niekas negali sakyti, kad blogai, kad kultūros centras pas
nuomoja sceną ir užsidirba iš to pinigų, bet tai pirmas dalykas turėtų būti... Taip, tai turi būti pirmiausia vietas, jo, pirmoji vietoje turi būti sava bendruomenė ir savi kolektyvai. Kalbant apie kolektyvus, tai irgi, ne, įvairius daivą per šitą kadenciją tvirtinam ir įkainius įvairius, ten pavyzdžiui, kad vienos dienos festivalis, į kurį suvažiuotų kolektyvai, kainuotų tiek, dviejų dienų festivalis, į kurį atvažiuotų kolektyvai, kainuotų tiek. Nežinau, Daiva, kiek tų festivalių tokių, kuriuos suorganizavo kultūros centras, atrodo, įvyko nuo to įkainių patvirtinimo, aš tikrai atsimenu. Atrodo, kad pas mus vien festivalį vykti. Jo, tai va, tai gaila, ir teko ir su decimos vadovė šnekėti. Taip, gaila, kad mūsų pačių mieste tų kolektyvų iš tikrųjų sumažėjo ir... Taip, ir kai kurie išsikraustė, nebūkime, sakykime, ir kamerinis teatras įsikūrė, galbūt jam dabar, sakykime, savarankiškai gyventi geriau, bet kultūros centro misija yra, na, vis dėlto tenkinti tuos savivyklininkų poreikius ir tie kolektyvai turi būti būrimi, atsižvelgiant į gyventojų norą, pageidavimus ir, na, vis dėlto tai turi būti ne verslas, ne kažkokie ten... nebaidarės, kaip ten katamaranai, kur Dauniškio ežere buvo nupirkti ir kur jie dabar yra, tai žinot kas nors, matėt, kur katamaranus padėjo kultūros centras. Tai va, bet tai turi būti vis dėlto atsigrėžtai žmogų į jo poreikius ir tenkinti tuos bendrinius, tai ties šio kultūros centro vadovo ateimu, nu, nežinau, na, man keista, kaip sakyti, tikrai... Iš darbuotojų tikrai, Pauliau, neslėpti. Mobingo apraiškų irgi. Tenka girdėti, iš tikrųjų, kad yra... Tai visgi praversta, ar ne? Jo, tyrimas. Yra mobingo apraiškų ir yra tikrai ne vienas darbuotojas ir pabėgęs, ir atleistas, ir yra. Taip, tai kultūros centre tikrai, jeigu taip nutiktų... O tikimės, kad nutiks, tai po visko reikėtų turėti rimtą pokalbį su direktorium ir iš tiesų man būtų įdomu pamatyti, aš dar nemačiau, bet nuo tarybos nariam ir nėra rodama kultūros direktoriaus vizija ir strategija. Jeigu gerai atsimenu, kiek žinau, mūsų misija, kai atėjo kultūros centrą vadovauti Erikas Druskinas, buvo, kad 23 ar 9 tena taps Lietuvos kultūros sostinė. Mhm. Tai kaip matom. Dar vis nėra ir kol kas nėra. Ir šiaip, sutik, vat, paskutiniais metais tikrai ir mūsų toje pačioje socialinėje erdvėje taip yra tikrai daug komentarų, daug girdimo, kodėl mažai renginių teno iš tikrųjų, kodėl mažai kodėl renginių. Visi, kodėl visi orientuoti tik į pensininkus. Kodėl tokie renginių kokybė būtent irgi labai pabrėžiama ir kažkaip toks paradoksas, kad džiaugiamės Utenos kameriniu teatru. Iš tikrųjų, ačiū jiem, jo. Bet, na, šauniai dirba, bet dėmesio kartais per mažai. Gal nėra blogai, ką tu norėjai pasakyti, ta prasme, kad į pensinį amžių žmonės orientuoti, ar ne, tie renginiai, bet galėtų tikriausiai plačiau, ar ne? Galėtų būti ir platesnė, ir jaunimas tikrai yra, jis sakė. Tai, jeigu pradėjome apie kamerinį teatrą, tai irgi, ką mes esam nusimatę savo programoje, tai, aišku, pirmą reikia pasitvirtinti kultūros strategiją ir tuos kolektyvus, tuos teatrus, kurie garsina Uteną tikrai, ne tik Lietuvoje, bet ir už Lietuvos ribų reikėtų skatinti ir jiems, sakykime, skirti pakankamą dėmesį ir finansavimo iš tos kultūros programos. Tai tą mes ir įsipareigojom daryti, bet tas turi nugulti į kokybišką kultūros strategiją, kuri turi būti rengiama. Tikrai galim pasidžiaugti ir pokštų, tikrai neformaliais kultūriniais renginiais. Tai va, tikrai dėkojam jam ir tikimės, kad ateityje tas skatinimas ir dėmesys, kartais ir tas žmogiškas dėmesys ir pasakymas ačiū už tavo dažnai ir neatlygintinai daromą darbą yra svarbus. Na ir galbūt kultūros daliai tiek, tai paskutiniai Daiva štrichai, kągi mes šiandien apšnekėjom. Tai manau, kad jūs man padėsit. Taip, tai. Kiekvienas. Apie ką? Tai jeigu tai pradėkime. Pradėjom švietimu, tai ką ir kalbėjom, turi būti ištikrinamas paskatos mokytojams, paskatos pradinukams, ar ne? Tai tie... Taip, ir išsakėm savo mintis gan plačiai šiandien šią temą. Taip. Taip, ugdomosios klasės. Taip. Tada tikrai didelis dėmesys, dar didesnis, turi būti skiriamas specpedagogams. Tai yra tikrai opi problema ir... Čia man ir... principinis kažkaip dabar klausimas gaunasi tokį kelią jau, kad šitas dalykas būtų taryboje patvirtintas, įtraukti į programą patvirtinta, kad kažkaip tai toks jau gaunasi principinis klausimas. Mhm. Taip, atsirandančios prailgintos grupės. Jo, finansuojamos. Ir galbūt vienas ar porą dienos centrų pagal papildomai pagal poreikį.
naujos socialinės paslaugos, taip, apie kurias irgi kalbėjom su Gyčiu, prevencinės programos. Tikrai reikia stiprinti prevenciją tam, kad užkirsti kelią tiesiog paskui tolimesniems dalykams. Tai va, tos prevencinės programos tikrai yra svarbus dalykas. NVO sektoriaus, nepamirškime, irgi kalbėjom daug apie tai. NVO sektoriui tikrai turi būti dėmesys didesnis ir mąstoma šiek tiek apie jį globaliau. Ir aišku, konsultacijų centras irgi jiems, manau, padėtų tikrai įvairių sričių. Irgi tai gal apie kultūrą nori kažką pasakyti. Ką? Aš tai ne tiek jau ir senai nusipirkau su dukra, mes eisim į spektaklį, tai tiek ir galiu pasakyti apie kultūrą. Tai, va, tai kultūros centras, Daiva, mes kaip ir kalbėjom, tai ta įranga ir visa kita, tai jinai turi būti, turi būti racionaliai ir pirmiausia, kaip sakė Trumpas, America first, tai pas mus turi būti bendruomenė first ir tik tada, sakykime, pardavimas ir paslaugų pardavimas. Apie kitas kultūros įstaigas, ne, matysim kultūros strategiją, kokią jie turi žimti vietą, kokias, bet manyčiau, kad jos juda tikrai, tikrai tinkama reikšmė. Mobingo apraiškas irgi ne tik kultūroje, bet ir kitur stengsimės užkardyti būtent tomis apklausomis, apie kurias kalbėjom. Ir neformalių, ir būtent tų kolektyvų, kurie dirba ne biudžetiniam sektoriu, irgi juos reikia skatinti ir jų nepamiršti. Ir kartais tik ateiti į spektaklį, ne, užtenka. Ir pabaigai, ne, Pauliu, belieka tikėtis, kad mūsų pasiūlymai į stalčių nenuguls. Taip, būtent taip. Tai ne tai, kad lieka tikėtis, reikia pažadėti, kad jie nenuguls. Taip. Ne, tai mes lieka tikėtis čia iš kitos pusės. Bet viskas rinkėjų valio ir tikėkimės, kad švietimas, socialiniai reikalai, nevyriausybininkai ir kultūroje kovo 5 dieną pabus. To ir linkim. Na ką, ačiū visiems, kurie šiandieną žiūrėjo. Tikimės, kad podcastas buvo įdomus kaip ir kiekvieną kartą. O mes atsisveikinam. Ačiū Gyti, ačiū Daiva. Ir susimatysim po savaitės. Ačiū.